pradėsim. Aišku, padarysim. Na ką. O šiandien tada 18:31, tai einam ant kilimėlių ir pradėsim tada šiandienos praktiką. Opa. Įsitaisom, įsipatoginam. Užsimerkiam, giliau įkvepiam ir su iškvėpimu nukreipiam dėmesį savo vidinę erdvę, atsispiriam nuo visų išorės garsų, nuo reikalų ir paskiriam keletą minučių visiškam savęs pajautimui, savo vidinės būsenos, savo kūno, tokio atidaus įsiklausimo. Keletas minučių. Pradedam nuo galvos. Ir po truputėlį leidžiamės žemyn. Gerai pajaučiam kaklą, iš priekio, iš nugaros, iš vidaus. Leidžiamės į pečių juostą. Pabūnam dėmesiu pečiuose, bandom gerai juos išjausti. Leidžiame žemyn į krūtinės ląstą. Pabūnam dėmesiu krūtinės ląstoje, gerai ją pajaučiam. Leidžiame žemyn, pajaučiam pilvą. Nugarą pajaučiam. Kryžkaulį, uodegikaulį, sėdmenis, sėdimuosius kaulus, klubus ir kirkšnis,
šlaunis, kelio sąnarius, blauzdas ir pėdas, rankas, nukreipiam dėmesį į kūno ir grindų sąlyčio taškus, pajaučiam kūno svorį ir visą savo kūną. Ir išlaikydami dėmesį visame kūne, jausdami visą kūną, taip pat dar bandom apriepti savo dėmesį ir pajausti kvėpavimą, kvėpavimo tekėjimą kūne. Treniruojam savo dėmesį būti ir išplėstą, jausti visą kūną ir koncentruotą tuo pačiu metu į kvėpavimą. Tiesiog bandom, tai įmanoma. Turime vienu metu būti ir atsipalaidavę, ir susikaupę. Giliau įkvepiam, iškvepiam, atsimerkiam ir nukreipiam dėmesį į dubenį, į tarpvietę. Mes įkvėpsim, iškvėpsim, sulaikysim kvėpavimą, suimsim ir paleisim tarpvietę, suimsim ir paleisim. Taip stipriai, taip greitai, kaip gali jūsų kūnas. Ir kas gali, dar surandam tašką po bamba. Tai maždaug 2 pirštų atstumu taškas nuo bambos žemyn ir mes galim jį įtraukinėti. Ir tai ne pati bamba, kai mes darom ugninį kvėpavimą, truputėlį žemiau. Ir mes vienu metu galim suimti ir tą tašką ir tarpvietę, kelt, atpalaiduot, kelt, atpalaiduot. Jeigu ten tas taškas po bamba kažkaip tai nesiaktyvuoja, jo nesurandat, nepergyvenkit, daugiau dirbam tada su tarpviete. Įkvepiam, iškvepiam, sulaikom ir dirbam. Kartojam. Kartojam.
Paskutinį kartą. Darbas su šitais raumenim, giluminiais, vidiniais raumenimis yra iš tikrųjų svarbus. Itin svarbus visiems žmonėms, kuriem virš 35, nes būtent nuo to amžiaus mūsų kūnas jau pradeda senti, vis lėčiau atsinaujinti ir vis greičiau eiti tą senėjimo procesą. Tuo pačiu ypač svarbu moterims po gimdymo, nes po nėštumo, po gimdymo mūsų dubens dugnas būna atsipalaidavęs. Ir raiščiai, ir raumenės, ir fascijos, jos mažiau sulaiko. Ir vis labiau spaudžiamas organo dubuo yra dubens dugno raumenis žemyn, kas eigoje gali privesti prie šlapimo nelaikymo, prie kolapso, vyrams prie išvešėjusios prostatos ir daugelio kitų problemų. Tuo pačiu darbas šitais raumenim, ar ne, daro mūsų tą dugną tokį tvirtą ir elastingą ir tai turi įtakos viskam, laikysenai, stuburui, mūsų vidaus organam, taip šlapimo pūslei, gimdai, kiaušidėm, žarnynui visam. Visa tai įtakoja visą mūsų organizmą. Taip pat laikysena, taip pat klubų sąnarius, kojas, mūsų organizmą, tai viskas labai labai susiję. Taip pat kvėpavimą, ar ne, viena diafragma veikianti ne taip kaip reikia, įtakoja kitą diafragmą, įtakoja mūsų kvėpavimą. Taip pat darbas su šitais raumenim gerina lytinę funkciją. Tiek hormonų išsiskyrimo, tiek tos pačius lytinius santykius daro labiau kokybiškus. Kitas pratimas, nukreipiam dėmesį į uodegikaulį ir lyg laikytumėm kreidutę. Dabar su uodega sukam ratuką prieš laikrodžio rodyklę. Kiek išeina maksimalų ratuką, bandant išlaikyti viršutinę kūno dalį stabilę. Darbas su tais giluminiais, tokiais mažiau juntamais raumenim duoda dar tam tikrą giluminę tokią naudą, ar ne? Kai mes išmokstam valdyti tuos, atrodo, sunkiai valdomus raumenis, sunkiai pajuntamus vidinius raumenis, mes iš tikrųjų gebam tada valdyti tam tikrus dalykus, kurie atrodo nevaldomi, tarkim, laiko pojūtį. Atsirasti tam tikrų metų, tam tikroje vietoje, pasakyti tam tikrus žodžius, kurie gali turėti labai stiprią įtaką. Visa tai susiję. Jausti laiką vidumi. Kai pagavot judesį, bandom jį pagreitinti. Bet jeigu darant greitai judesys nusimuša, darykit lėčiau. Nepamirškit kvėpuoti. Kartais, kai labai susikaupiam, pamirštam kvėpuoti.
kitą pusę. Iš lėto iš pradžių. Bandom apsukti maksimalų ratą, maksimalų apskritimą. Ir kai pagavom judesį, galim bandyti pagreitinti. Nepamirštam kvėpuoti. Ir tuo pačiu bandom tą viršutinę kūno dalį, kiek išeina, išlaikyti stabilią. Atrodo labai nedidelis judesys, ar ne? Bet tikėtina, kad darosi šilta. Ir baigiam. Bandom dar netiesinti kojų. Ir dabar suksim visą kūną ratu. Kiek tik tai išeina dideliausią ratą. Nuo klubo, nuo pat klubo. Kai lenkiamės į priekį, iškvepiam. Einam atgal, įkvepiam. Ir kai lenkiamės į priekį, bandom lyg smakrą ištiesti kuo toliau, lyg su smakru norėtumėm kažką pasiekti toli. Kai einam atgal, smakras į vidų. Į kaklo duobutę, kai einam atgal. Lyg su smakru irgi pieštumėm apskritimą. Į kitą pusę.
paskutinį ratą. Išsitiesinam, gulpiamės į mokinio poziciją. Ir dabar suksim krūtinės ląstą. Lyg būtų stulpas, o mes su savo stuburu, su krūtinės ląsta norim apsukti aplink stulpą. Į kairę, į priekį, į dešinę, atgal. Būtent krūtinės ląstą. Stebėkit, kad pernelyg nesilenktumėt iš liemens, o judėtų būtent krūtinės ląsta. Šonkauliai. Ir kai einam į priekį, įkvepiam, kai einam atgal, iškvepiam. Kai judesi pagavom, galim daryti greičiau. Pasirinkite savo tempą, pagal kurį jums geriausia yra judėti. Bet kūnas turėtų šilti. Ir į kitą pusę. Ir baigiam. Šitas pratimas labai gerai išjudina visą mūsų stuburą. Krūtinės ląstą, aktyvuoja užkrūčio liauką, kuri yra svarbi imuninės sistemos dalis. Plaučius išlaisvina. Galim laisviau kvėpuoti, kai mūsų krūtinės ląsta yra laisva nuo įtampos. Klaupiamės ant 4. Ištiesinam dešinę koją su įkvėpimu, keliam aukštyn, tiesia, taip aukštai kaip išeina. Bandom atverti krūtinės ląstą, ilginam pilvą, su iškvėpimu vedam kelį prie galvos, gaubiam nugarą.
Įkvepiam. Iškvepiam. Leidžiam gerai išilgėti pilvui. Kvėpuojam aktyviai. Paskutinį kartą. Nuleidžiam dešinę koją. Pasiruošiam kartuojam tą patį su kairė koja. Paskutinį kartą. Nuleidžiam koją žemyn. Atsiklaupiam, nuleidžiam rankas ant alkūnių. Suneriam pirštus ir apatinį mažylį traukiam į vidų. Įtraukiam pilvą į save, pečiai tvirti. Pakeliam dešinę koją. Ir dabar užfiksuojam ją tokioj padėty ir keliam aukštyn ir nuleidžiam į pradinę padėtį, bet ne žemiau. Dėmesys sėdmenyse, šlaunyse. Kvėpuojam giliai ir greitai judesiai keliant koją aukštyn ir nuleidžiant į pradinę padėtį. Kūnas jūsų turėtų klausyti. Dirba tam tikri giluminiai vidiniai raumenys. Ir nuleidžiam. Pakeičiam kitą koją, pakeliam aukštyn, sulenkiam per kelį. Ir tie patys judesiukai. Aukštyn ir į pradinę padėtį. Labai nedidelis judesys, bet efektingas.
Dar šiek tiek. Nu, leidžiam. Leidžiam sėdmenis ant kulnų. Išilginam apatinę nugarą. Rankomis lyg bandydami ištempti save, išilginti. Lyg norėtumėm šonkaulius užkabinti už kelių. Ir kai maksimaliai išilgėjom, tada atsipalaiduojam. Giliai kvėpuojam. Leidžiam sėdmenim dabar šiek tiek išilgėti, išsitempti. Klūpimės ant 4. Rankos pečių plotyje. Pirštai išskleisti kaip vėduoklė. Didieji viduriniai pirštai žiūri tiksliai į priekį. Gerai spaudžiam smiliaus ir nykščio pagrindus į grindis. Susukam žastus, kad alkūnės linkis žiūrėtų tiksliai į priekį. Pati alkūnė atgal. Jeigu aš lenkčiau alkūnę, jinai lenktųsi į mane. Keliai klubų plotyje, pėdos klubų plotyje. Riečiam kojų pirštų galus, eisime žemyn žiūrinti šunį. Su iškvėpimu atsispiriam, keliam kūną aukštyn. Stipriai spiriamės rankom, spaudžiam smiliaus ir nykščio pagrindą į grindis. Rankos tiesios per alkūnes, tolinam pečius nuo ausų, ilginam šonkaulius, ilginam visą stuburą, krūtinės ląstą spaudžiam žemyn, keliai tiesios ir leidžiam kulnus žemyn. Žiūrime savo kulnus ir mes neturėtumėm jų matyti. Jeigu matot kulnus, pasukit pėdą taip, kad kulnų nematytumėt. 3 gilūs įkvėpimai, iškvėpimai. Nuolat ilginam save. Ir dabar pernešam svorį ant kairės pėdos. Ir darysim tą patį judesį, kurį darėm ant 4, klūpint ant kelių. Su įkvėpimu. Stipriai keliam tiesią dešinę koją aukštyn. Su iškvėpimu vedam kelių prie kaktos. Visiškai pilnai išsitempiam, kai keliam koją aukštyn. Dar 3 kartai. Nuleidžiam dešinę koją. Išsitempiam gerai šunyje. 3 gilūs įkvėpimai, iškvėpimai. Galva, kaklas atpalaiduoti. Pernešam svorį ant dešinės pėdos, keliam kairę koją aukštyn ir pradedam. Su iškvėpimu kelias prie kaktos, su įkvėpimu pilnai ištiesinam, keliam kairę koją aukštyn.
Paskutiniai 3 kartai. Nuleidžiam kairę pėdą žemyn. Gerai, gerai išsitempiam šunyje, pajudinam klubus. 3 gilūs įkvėpimai, iškvėpimai. 1, 2, 3. Lenkiam kelius, nuleidžiam ant žemės, nusilenkiam žemyn, atokvėpis. Klaupiamės vėl ant 4. Ir dabar dešinę ranką labiau padedam per vidurį. Kairę ranką keliam aukštyn. Bandom padaryti ją statmeną grindin, lubom, išilginti. Stipriai spiriamės dešinę ranką nuo grindų. Keli įkvėpimai, iškvėpimai. Leidžiam kairę ranką žemyn, prakišam po dešinę pažastim, tolinam, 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 kol atsigula mūsų petys, pasitaisom dešinę ranką ir bandom dešinės rankos pagalba daryti judesį, lyg norėtumėm gultis ant nugaros. Pradeda gerai tempti mūsų kairį petį, raumenis nuo stuburo link peties. Dabar ištiesinam dešinę ranką į viršų, visiškai gerai ištiesinam. Ištempiam dešinę pažastį ir lyg norėtumėm pro dešinę pažastį žiūrėti į lubas. Abi rankos tiesios, giliai kvėpuojam. Kairį petį bandom atpalaiduoti. Pilvai leidžiam būti minkštam, susisukti. Grąžinam dešinę ranką prie galvos, atsispiriam dešiniu delnu nuo grindų, keliamės, ištraukiam kairę ranką. Pasitaisom, dedam kairę ranką per vidurį ir dabar keliam dešinę ranką aukštyn. Taip, kad ji būtų statmena lubom. Ilginam, tempiam dešinę ranką link lubų, kairė stipriai atsispirdami nuo grindų. Atverinėjam krūtinės ląstą. Atverinėjam dešinį petį. Leidžiam dešinę ranką žemyn. Prakišam po pažastim, tolinam, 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 kol kūnas
Nusileis ant peties, kairės rankos pagalba atsistuminėjant bandom lyg verstis ant nugaros. Jaučiam, kaip tempia raumenis ties dešiniu petimi, dešiniu šonu. Kvėpuojam, leidžiam raumenim ilgėti. Ir ištiesinam kairę ranką į priekį. Ir abi rankos dabar tiesos. Žiūrim pro kairę pažastį lubas. Atpalaiduojam dešinį petį. Grąžinam kairę ranką prie galvos, atsispiriam kairiu delnu, keliamės ir gulamės ant pilvo. Padedam rankas po galvą. Įtempiam dešinės kojos raumenis ir labai nedaug nuo grindų pakeliam tiesią dešinę koją. Laikom ir kvėpuojam. Stebėkit savo žandikaulį. Ar netyčia nebandot žandikauliu padėti koją laikyti, atpalaiduokit žandikaulį, atpalaiduokit kaktą, pečius, rankas. Pravedam tiesą dešinę koją į šalį, laikom. Grąžinam dešinę koją į pradinę padėtį, laikom. Atpalaiduojam. Susikaupiam. Suimam kairės kojos raumenis, pakeliam kairę koją nuo grindų, labai nedaug. Laikom, kvėpuojam. Stebim savo žandikaulį, kaktą, pečius, rankas. Pravedam kairę
kairę koją į šalį, į kairę. Laikom, kvėpuojam. Grąžinam į pradinę padėtį, laikom. Atpalaiduojam. Pasikeliam ant delnų ir susukam pirštus į save. Rankas taip, kad pirštai žiūrėtų į mus, alkūnės nuo mūsų. Ir dabar gaktikaulį stipriai prispaudžiam prie grindų, jisai neatsikels. Mes pasikeliam ant rankų ir bandom rankom remdamiesi ilginti viršutinę kūno dalį. Lyg norėtumėm atplėšti viršutinę kūno dalį nuo apatinės nugaros dalies. Su įkvėpimu gerai išilginam, su iškvėpimu leidžiamės ilgėdami. Dar kartą. Įkvėpiam, ilginam, leidžiamės bandydami šonkaulius padėti kuo toliau. Dar kartą. Ir dabar laikomės, o rankas vedam išilgai kūno atgal ir stipriai tempiamės rankomis tolyn. Pečius atgal. Pakeliam pėdas, laikomės, kvėpuojam. Atsipalaiduojam, dedam galvą ant kurio nors šono, pėdą susukam taip, kad pirštai žiūrėtų į išorę, kulnai į vidų. Atpalaiduojam kirkšnis, klubus, dubenį, kryžkaulį. Šito pratimo metu stiprėja visi raumenys esantis mūsų nugaroje, sėdmenyse, kojose, nugariniai kojų daly. Tvirtinam nugarą šito pratimo metu. Ir tuo pačiu ilginam priekinius raumenis. Labai gerai visiems žmonėms, kurie turi tokią įdubusią krūtinę. Išgaubtus pečius. Grąžinam kojas į pradinę padėtį. Kartojam pratimą. Pirštai į save, alkūnės nuo savęs. Kulnai suglausti. Pasikeliam. Rankų pagalba. Ilginam save, norim ištraukti savo stuburą, savo pilvą iš sėdmenų. Su iškvėpimu tolindami šonkaulius leidžiame žemyn. Įkvėpiam, keliamės. Ilgėjam, su iškvėpimu bandom šonkaulius kuo toliau padėti. Dar kartą. Padedam šonkaulius kaip išeina toli. Tada vedam rankas atgal, pečius atgal, stipriai tempiamės rankomis atgal, pakeliam pėdas, kvėpuojam.
atsipalaiduojam, sukam galvą ant kito šono, vėl susukam pėdas taip, kad pirštai žiūrėtų į išorę, kulnai į vidų. Ir atsipalaiduojam, atpalaiduojam visą dubenį. Ir dabar tam, kad dubuo dar geriau atsipalaiduotų, darysim krokodilo asaną. Taip kaip gulit, taip ir gulėję. Ir keliat dešinį kelį aukštyn. Ir pažiūrit, kokio aukščio jums patogu. Rankas sudėkit taip, kaip jums patogu. Per aukštą. Arba žemyn. Aš darysiu į priešingą pusę, kad neatsukčiau jums užpakalio. Ir akimirką atsipalaiduojam. Visiškai paleidžiam kirkšnį, klubą, sėdmenis, pilvą, šlaunies. Giliai įkvepiam, iškvepiam ir rankų pagalba pasikeliam, atsisėdam. Ir šiek tiek atpalaiduosim pečius. Įkvepiam, keliam, iškvepiam, leidžiam. Darom tai greitai. Atpalaiduojam, stebim pojūčius pečiuose, rankose, krūtinės ląstoj. Ir pasiruošim kryjai. Šiandien darysim naują kryją, kuri priskiriama šitom visom gerbūvio kryjom. Leidžianti mus matyti galimybės aplink save,
pastebėti galimybės, atsiverti toms galimybėms. Suvokti tas galimybės ir eiti į jas, žengti žingsnį į jas. Ar tai būtų materialinis gerbūvis, ar tai būtų sveikata, ar tai būtų santykiai, kas kam labiau asocijuojasi su tuo gerbūviu. Mes kiekvienas turim savo kažkokį vidinį skonį. Ir šitą kriją visai smagu daryti su mantra. Aš pabandysiu paleisti, o jūs man parašysit, kaip jums girdisi. Gerai? Ar su garsu viskas gerai, nes gali būti, kad Zoomas gali blokuoti garsą ir taip toliau. Gerai, pabandau paleisti. Girdisi. Valia. Gerai. Tai aš dabar sustabdau garsą ir paaiškinsiu kriją, kurią mes darysim. Priimu arčiau, kad parodyti pirštus. Pirštai bus tokioje nuotraukoje. Bevardį mažylį prispaudžiam su nykščiu ir tada vidurinį pirštą uždedam ant rodomą pirštą, kaip kad darydavom čiuriką, vaikystėj čiuriką darydavom. Tai laikom tokį čiuriką. Didysis vidurinis pirštas ant smilgus. Ir rankas laikysim štai tokioj pozicijai. Bandysim laikyti žastus pečių lygyje ir alkūnę. Ir kiek išeina atvesti alkūnės ir delnus atgal. Rankų pozicija tokia. Ir tada gros mantra, kur bus kartojama mantra har, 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 har. Mes kartu su muzika, su tuo pačiu ritmu, tą žodį har mantrą sakysim. Tai vienas iš Dievo vardų, kuris būtent ir atspindi šitą gerbūvio energiją. Ir tą mantrą har mes sakysim garsiai, įtraukdami bambą į vidų. Čia dabar tą bambą parodyti. Har, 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 har. Tik tas garsas har būtent iš bambos sklisti, iš pilvo. Har, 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 har. Pasiruošę. Visas laikas yra 11 minučių. Mes bandysim tai ir padaryti. Jeigu bus jau labai, tai leiskit savo atsipalaiduoti. Bet kviesčiau pabandyti ir padaryti iki galo. Pasiruošę. Kai išgirsit, kad pradeda dainuoti har, taip ir mes pradedam. Har, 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 har. Har,
visai nedaug. Jeigu labai pavargo rankas, akimirkai iškelkit jas į viršų, bet nenuleiskit žemyn. Giliai įkvepiam, sulaikom kvėpavimą, įtempiam rankas, keliam į viršų, gerai ištempiam, siūlom visus kūno raumenis, įtraukiam per kvėpę, įtraukiam visus kūno raumenis, laikom, taip stipriai, taip ilgai, kaip tik tai gali. Atpalaiduojam rankas. Užsimerkiam, stebim pojūčius. Leidžiam viskam būti. Jeigu iškilo emocijos, leidžiam joms būti. Visą priimam. Būnam liudininkais. Vidinės būsenos, pojūčių, emocijų. Išlaikydami dėmesį vidinėje erdvėje, vidinėje būsenoje, procesuose, gulam ant nugaros, susipatoginam. Užsiklojam. Ir leisim savo visiškai atsipalaiduoti. 15 minučių gilaus, totalaus, sąmoningo atsipalaidavimo. Tai itin svarbi užsiėmimo dalis. Tam, kad užsiėmimo metu sugeneruotom energijom būtų galima integruotis. Tam būtinas atsipalaidavimas.
kad mūsų kūnas gebėtų atsistatyti, gyti, suvirškinti per dieną gautą maistą, suvirškinti visus įspūdžius, situacijas, emocijas. Tam reikalingas atsipalaidavimas. Nukreipiam dėmesį į tas kūno vietas, kurios labiausiai remiasi į žemę. Išlaikom dėmesį tose kūno dalyse, leisdami kūnui sugerti atramos pojūtį, gaunamą nuo žemės, nuo grindų. Žemė kaip ta visuotinė, visatina motina mus palaiko, be jokio lūkesčio, be jokio reikalavimo, vertinimo. Vien tik todėl, kad mes esame. Žemė mus palaiko visame kame. Tik mes nekreipiam į tai dėmesio. Dabar leidžiam sugerti būtent tokio tipo palaikymo, absoliutaus, besąlyginio palaikymo. Su kiekvienu įkvėpimu sugeriam, užpildom save šituo palaikymu. Įkvepiam į kiekvieną kūno ląstelę. O su iškvėpimu sąmoningai atpalaiduojam, paleidžiam kūną. Kuo labiau atsipalaiduojam, tuo labiau galim sugerti palaikymą. Kuo labiau sugeriam palaikymą, tuo labiau galim atsipalaiduoti. Visam kūnui.